ką, visai neblogos rungtynės gavosi, iš tikrųjų, apylygiai kovojom su Utenos komanda. Gal gaila, kad kažkiek galiai nusisuko sėkmėtin keliuose momentuose, tai kamuolį kokį nepasiėmėjom, ar kelias būdelės prametėm. Gaila, kad taip atsitiko, iš tikrųjų, tai noriu pagirti vyrus už kovingumą. Susitelkėm šitom varžybom, daug išsprendėm reikalų ir gan neblogai pavyko. Klausimai? Tuo žodžius labai neblogai ir ta pirmoji rungtynė pusė atspindi, kalbant apie polimą, taip pat ir atkovoti kamuoliai polime, kur net ir na, visų rungtynių metų dominavot. Jo, dominavom ir gerai viską maždaug pildėm, buvo tų klaidelių, bet didžiausia blogybė yra nepataikyti tritaškiai 21-6 tik tais, tai reikėjo kelių tritaškių galbūt ir būtų visai kitas arba kelių tų baudelių ant galo. Kas galbūt tas tokias klaidas vaikiškas galėjo lemti? Jų nemažai šiandien, 16. Jo, 16 nemažai iš tikrųjų ir dažnai mes darom tų klaidų. Reikia kas lemti, nu, tai nepasakysi, kad meistriškumas ar dar kažką tiesiog. Nu, būna situacijos, Utena gan aktyviai ginasi ir mėgsta tos perminėti kamuolius, taip ir gavosi. Vėl nemažai tų žaidėjų iškritusių, Dorsis taip pat, Benas Griciūnas nežaidė, kokios to priežastys? Dorsis iškrito, vėl jam atsinaujino tą traumą, tai gali būti, kad šį sezoną ir nebežais. Tai sugražinom pažiūrą, jau atsigavęs po traumos yra. Ir o Griciūnas nežaidė trenerių sprendimų. Būtent pažiūrą tiek laiko be krepšinio sausio 24, paskutinis maršas, bet šiandien taip drąsiai vienas prasiveržimas po kito, 6 taškai. Nu, gerai, nu ką, jis treniravosi jau tenais savaitę, dvi su mumis, panašiai. Trenerio ar Giedrius Stankevičius irgi trenerio sprendimų nežaidė? Taip. Dėkui. Labai smagios rungtynės, geros rungtynės, tokios metodiškai treneriui man tai tiesiog fantastiškos, man tokios rungtynės, aš net prieš važiuojant pasižiūrėjau statistiškai, mes turėjom šiais metais daugiausiai temptų rungtynių, tai 9, tai dar vieną pridėjom šiandien, tai vadinasi mes ne taip blogai darom, mes kontroliuojam, mes nepaleidžiam daug varžovų, mes nepralaiminėjom tempo 30 taškų ar dar kažkas. Tai yra smagu, aišku, smagu, kad tokiose rungtynėse tu pasieki pergalį. Bet dviprasmiška buvo truputėlį eiga pati. Mes pirmoji pusėje per daug buvom, sakykime, na, tokias šiek tiek sotus, kaip sakant. Mes šioje situacijoje, reikia suprasti, mes esam žmonės, žaidėjai, ir tas pralaimėjimas, nu, mes žinom, kad mes jau nebenukrysim ten žemiau ketvirtos. Aišku, smagu buvo matyti antroji pusėje komandą, kuri pasakė Vilniop, sakom, klausykit, baigiam čia tuos bairius, pradedam, nu, bandom perkasti gerklės, nes kitaip čia taip žaisdami, nes tikrai Klaipėda buvo ta komanda, kuri tokia, kaip sakant, priremta, įspausta į kampą, tokia žvėris, kuris išspaustas į kampą ir jiem nebebuvo, kur, nu, vis dėlto Klaipėda 9 vietoj, nu, aš niekaip jų neįsivaizduoju, tiesiog, nu, čia aš, taip nežinau, mes čia bendravim, sakom, tai 4-5 vietos komanda. Tai žinojom, kad jie tą įrodė energiją, ten mažiai, kad pastoviai Galdikas tikrai šiandien puikias rungtynės žaidė ir visi kiti tie seniai vadinami, jie tikrai vedė ir labai, labai, labai agresyvus buvo. O sakau, mes pirmoji pusėje taip atėjom, na, pasižaisti, taip gražiai padėlioti šachmatų. Bet neužtenka to. Tai be abejo, pasidarėm tam tikras korekcijas ir antroji pusėje mes tą bent jau, sakykime, gynyboje tam tikrus dalykus išsprendėm, bet juos lydėjo sėkmė lygiai stipresnius, ten ir metrikio lempinis metimas, dar ten Galdiko, ten poro pakartojimų, jau kur liktai kamulys iškrenta mums, nu, va tokių vėl neleido mums, sakykime, būti rungtynėse taip, vat vis atsilikinėjom, bet gale, aišku, smagu, nebuvo jokios panikos, tokie, jautėmėms kaip Bonė ir Klaidas, kur ateina paskutinė, jau ten jų vadinasi pabaiga. Jie jau ateina, tie vadinasi jų nušaut, bet pas mus visai ramybė buvo. Tai vat man smagu už komandą, už tą tokią situaciją, kad jie nepanikavom iš tikro. Žaidėm savo rungtynės, braižą, aišku, labai gaila, kad tų baudų prametėmės.
ir negalėjom visiškai, nes jau turėjom tris taškus, tai reikėdavo baudai mes, vėl juos baudojom, jie mus ir taip toliau ten. Galėjom žymiai ramiau išeiti, bet va, nu, prametėm. Klausimai. Neblogai ta agresyvumą atspindi baudų metimų statistika. Pirmoji pusė metė 4 baudas, po pertraukos dar 20. Tai vat labai gerai tą grafą pastebėjai, nes aš ir sakau, pirmoji pusėje buvom tokie sotus, ramus, tokie, nu, žaidžiam, čia metimai liktai krenta, bet gynyba buvo tokia, na, tokia švelnoka, švelni. Tai antroje pusėje, kaip sakau, truputėlį, na, aišku, kelis momentus pasikeitėm, kurie mus muždavo. Tai manau, kad mes padarėm tikrai gerą darbą antroje pusėje, bendra prasme, tiek puolime, tiek gynyboje. Tai tikrai taip. Viso labo, 8 atkovoti kamuoliai prieš Neptūno 16, toks vienas iš nemalonesnių momentų. Taip, mus tie dalykai pjauna, nu šiandien aš negaliu sakyti, mes buvom susitarę už kiekvieną ten atkovotą kamuolį, tokia bausmė, bet šiandien Hebra tvėrėsi, lyg tai atrodo atsitvėrė, kamuolys krenta čia, tarp kojyčių ir pritrūksta greitų rankyčių paimti kamuolį, kažkas iš šono muštelė iš jų pusės, aš kaip sakau, jie pirmoji pusėje labai agresyvus buvo dėl offense reboundų, tai galų gale didesnėm sudėtim žaidžiau ir truputėlį išsprendėm tos dalykus, bet taip, mes turim tą problemą. Iš tikro turim problemą, nes mes nesidarbuojam 10, o kaip matot, šiandien vėl nebuvo Aurimo Urbono, tik atvažiavo per paskutinės rungtynės, gavo traumą vaikis, vėl 2-3 savaitėm nebėra, Bryantas iškrytęs, tai vėl nebėra ritmo žaidimo, Ignas šiandien su temperatūra atvažiavo, tai bet, nu, ką padarysi, sakau, vyriuk, aštuoniesi, mes šiandien niekaip neįveiksim Klaipėdos. Tai kažkaip pakėliau aš jį, jis išprakaitavo ir vat, jam pramušė, tai ačiū dar prie to pačio ir Ignui už jo tą pasiaukojimą. Gal ta ramybė, kaip sakote, rungtynių pabaigoje, na, prisidėjo prie to, kad ir pastarojų metų daug tų įtemptų rungtynių, ne tik pastarojų tą seriją, bet ir šiaip, ką jūs pats minėjote, galbūt būtent ta tokia praktika įtemptų rungtynių ir dabar leidžia, na, taip ramiau. Jo, aišku, mes keletą ir pralaimėjom paskutinių, tai ir Panevėžiui, ir Rytui tų paskutinių sekundžių, taip pat Šiauliam mes esam ir pralaimėję, bet tiesiog, na, yra gerai, tai yra bruožas komandos, kad mes valdome, kaip sakant, mes su mintim žaidžiam ir mes ten nepaleidinėjom komandų po daug taškų. Pu, pu, pu. Tai tam tikrą prasme gali išvelgti patirtį, bet aš nemanau, kad Klaipėdoje dabar tos patirties ten apstu sočiai, aš manau, netgi jie gal pasižiūrės dabar čia ne vyresnė komanda už mus, atvažiavus Gailiui ir Dorsi. Tai, bet taip, smagu žvyrus. Tikrai smagu, buvom susitelkę, nesiblaškėm, nepanikavom ir padarėm savo darbą. Dar vienas, aišku, momentas, kas mums, sakykime, pridėjo, taip, nu, toks gražus dalykas, vis dėlto, vat kaip ir šiandien, jėjau į rungtynės ir vėl tuščią salę. Aišku, gerai, kad geras didžėjus, šis labai jautėsi, geri gabalai buvo šiandien. Bet, na, mus tas, sakykime, šiek tiek vežia, kad mūsų fanai mus gražiai išlydėjo, ne, susirinko su fairiais, na, vis tiek smagu, kad jie mūsų, nu, jie kenčia, mes kenčiam irgi be jų, nes mes ta komanda, kuri, aš manau, dar galėjom pasimti vienas, dvi rungtynės, tikrai galbūt būtumėm nepaleidę taip emociškai, galbūt, va, su kokiais Šiauliais, nes būtumėm dar radę jėgų tų vidinių per fanų, sakykime, per fanų energiją. Tai dėkingas jiem, kad jie mus palaiko, kaip begalėdami, per atstumą, su fairiais per atstumus, tai garbė jiems.